Dar vienas svečias, kuris atvyksta į Lietuvą, tai yra Jean-Philippe Tessier. Tai yra garsiausio kino žurnalo Cahiers du Cinéma redaktorius kino skilties. Pour aller au-delà du cas lituanien, Aš dirbu jau ilgą laiką leidiniui, kuris kalba apie autorinį kiną, bet nesupriešindamas jo su komerciniu arba su populiariuoju kinu. Ir aš noriu pasakyti, kad apskritai yra universalios tendencijos radikalumo paieškų. Tai yra labai nemažai režisierių, kurie nebūtinai yra jauni netgi. Jie nori parodyti radikalumą, neparodydami nieko už to. Tai yra radikalumas yra kaip ir jų filmo tikslas. Tai automatiškai radikalumas šokiruoja. Bet tai nereiškia, kad, tai sako, tai yra būdinga ne vien tik Lietuvai, tai yra pakankamai universalu. Mes matome tai ir rytų Europos, pavyzdžiui, kaip ir Austrijos kine, tai yra pakankamai ryški tendencija. Ir noriu pasakyti, taip, tai yra nebūtinai pati įdomiausia tendencija, bet ji yra, ji egzistuoja ir visada šiek tiek egzistavo ir ją matome ir dabar. Tai čia toksai pakankamai universalus dalykas. C'est une tendance, je pense, qui est réelle dans le cinéma d'auteur aujourd'hui, mais qui est une mauvaise habitude qui a toujours existé aussi. Pendant que je dormais, pendant que je rêvais, les aiguilles ont tourné. Il est trop tard, mon enfance est si loin. Il est déjà demain. Passe le temps, il n'y en a plus pour très longtemps. Pendant que je t'aimais, pendant que je rêvais, l'amour s'en est allé. Excusez-moi. Ah non, mais... Tiens, Rose. Pardon, mesdames et messieurs. J'ai un autre service. Je vous laisse avec Haroun. Bon, je me garderai bien de tout jugement sur le cinéma lituanien que je connais quasiment pas. Aš nevertinsiu lietuviško kino, kadangi aš beveik jo nepažįstu. À part Šarūnas Bartas, voilà, qui est le seul cinéaste, et Mekas, mais qui est aussi un Américain maintenant, mais qui est le seul cinéaste qu'on connaît en France. Išskyrus turbūt Bartą, kurį aš šiek tiek žinau, esu matęs, ir Meką, kuris turi kažkiek sąsajų ir su Jungtinėm valstijom, bet kur šiuos du mes puikiai pažįstam Prancūzijoje. Donc je sais pas vraiment ce qui se passe dans le cinéma lituanien. Tai nelabai galiu pasakyti, kas vyksta lietuviškam kine, bet... Mais par rapport à la question plus générale que vous posez, je pense que dans le cas il y a beaucoup de pays où la cinématographie est quand même naissante et jeune. C'est-à-dire que même des pays qui sont, où il n'y a pas de question d'indépendance, mais qui existent depuis longtemps, où on voit depuis peu émerger des films. Je pense en Asie, en Amérique du Sud, en Afrique, etc. Il y a plein d'endroits où on commence à faire des films, où avant on avait peut-être moins accès aux moyens de production, et maintenant on voit des choses nouvelles qui arrivent. Noriu pabrėžti vieną dalyką, kad kalbant universaliai, yra labai daug šalių, kur kinematografija arba kino industrija tik dabar pradeda kurtis. Yra labai daug valstybių ir Azijoje, ir Afrikoje, kur anksčiau nebuvo tiek daug galimybių kurti, nebuvo tiek prieigos prie apskritai prodiusiavimo ir kūrimo priemonių, ir dabar ši prieiga pamažu atsiranda ir dėl to tos produkcijos yra daugiau negu kad anksčiau. Ir tai yra toks universalus dalykas, būdingas galbūt ne vien tik Lietuvai. Et en général, la première impulsion, c'est justement de montrer la vie chez soi, la vie autour de soi. Enfin, une des premières vertus du cinéma, c'est juste simplement de sortir la caméra dans la rue et d'aller montrer comment vivent les gens autour de soi, autour de nous. Ir aišku, dažniausiai, kai ta kino produkcija tik dabar kuriasi, natūraliausia yra toks čia instinktyvu praktiškai, kad tie jauni kūrėjai, jie pasiima kameras ir jie rodo tą gyvenimą, kuris vyksta aplink juos, tą mažą pasaulį, kuriame jie gyvena. Arba jie eina į gatves, filmuoja, kaip žmonės eina, bet ką jie veikia, kaip jie gyvena, bet tai yra instinktyvu, kad jie pirmiausia rodo save ir savo aplinkinį pasaulį. Tu crois qu'on peut aimer tout ça? Pourquoi pas? C'est difficile. Je ne peux pas les quitter. Je peux pas. On verra. Le mariage? Bon, ça s'annule le mariage. Remarque, ça sort pas le 1er.
Je suis folle, tu crois? T'es vivante. Vous avez vécu quelques mois ensemble à Lisbonne. Vous buviez beaucoup, comme pour vous écœurer. Vous aviez en commun de vous être défoncé dans votre jeunesse, d'être allé très loin dans les drogues, tout ce qui pouvait engourdir un peu le mal de vivre qui était en vous. Comme une autodestruction commune. Ça me fait quand même bizarre de voir une femme avec qui tu as partagé des moments intimes. Mais en même temps, je sais pas pourquoi, cette femme, elle me touche. Sa mélancolie, peut-être. Pourquoi tu ris? Quand elle sourit, on dirait qu'elle pleure en même temps. Pas du tout à l'idée qu'on soit arrivé au bout de quelque chose. Aš visai netikiu, kad mes atėjom į kažkokį galą paieškų kūrybinių. Le thème de ce qu'on appelle la mort du cinéma, c'est quelque chose qui est en France notamment, et via les cahiers du cinéma, était une idée très forte dans les années 80, par exemple. Pavyzdžiui, 80 metais buvo labai tokia stipri mintis, apie kurią buvo labai diskutuojama daug Prancūzijoje ir kurią matėme ir per cahiers du cinéma leidinį irgi. Kalbam buvo apie kino mirtį, apie kino industrijos mirtį. Mais je pense que le cinéma évolue, il a toujours évolué et qu'aujourd'hui, pas moins qu'hier, il y a toujours des nouvelles formes. Ir man atrodo, kad kinas visgi jisai vystosi, jis plėtojasi ir taip kaip ir anksčiau, taip ir šiandien mes matome visgi, kad kuriasi naujos kino formos ir naujos kino formų paieškos. On vit une révolution historique en ce moment avec le remplacement de la pellicule par le numérique. C'est un événement aussi important que l'arrivée du parlant, de la couleur. Ir šiuo metu kino pasaulis išgyvena tokią naują revoliuciją, kuri yra perėjimas iš 35 mm juostos į skaitmeną. Ir būtent šis etapas yra toks pat svarbus kaip ir kalbančio kino atsiradimas, kaip ir svarbių tokių įvykių kino pasaulyje. Tai jo manymu šis perėjimas iš 35 juostos į skaitmeną yra labai svarbus momentas. Ça entraîne des nouvelles formes. Et le travail de la critique, c'est de dire les beautés du présent aussi. Ir šis perėjimas, jis sukuria arba verčia eiti ir ieškoti naujų formų, naujos kino kalbos. Ir mūsų kaip kritikų darbas yra kalbėti ir apie dabartinės situacijos arba dabartinių kūrėjų pozityviasias pusės ir to pokyčio irgi pozityvius dalykus. Man prancūzų kultūra ir kinas buvo įdomu jau nuo mokyklos laikų. Aš kažkaip lankydavau tą prancūzų kultūros centrą, nes tai man būdavo vieta, kur galėjau pamatyti daug filmų, kur galėjau skaityti knygas, toks kaip, iš tikrųjų, kultūros centras. Kitokios kultūros, kurios daug nebūdavo. Ir po to tiesiog aš kine kažkaip atsidūriau visiškai netyčia
išvažiavus studijuoti į Prancūziją, pradėjau dirbti tokioj nedideliai eksperimentinio kino leidyklėlėje ir tada tiesiog tai mane įtraukė šiek tiek. Ir su prancūzų kultūra susipažinau labai seniai ir man kažkaip jinai taip ir liko labai arti manęs, arti širdies.